Gerbiamasis, pakomentuokite, ką jūs manote apie žalią kūrą. Kiek jums jo reikia? Užtenka šieniukui ir grūdam pagamint? Neužtenka. Jaunuoli, ar girdėjai, kad tau kūro mažiau liks? Kad tau duos mažiau kūro valdžia? Nepatenkintas tu tuo esi, matau. Ai, kaip šalta prieš vėją eit. Nu, kaip sekasi? Jūs vis dar alkani? Ai, mažutis verkia kaip gailiai. Bazai, valgyti tau įdėjau. Reikš, pažiūrėk, valgyti įdėjau. Eikit, mėkėkės, valgyt. Ką jūs norit pasakyti kažką? Jūs soskės norit? Tai kad pagyra fabrikėlėje pienuko. Nėra? Atnešt nuėti pieno jum? Bazai, atnešiu pienuko aviukam, mažiukam. Eikit jūs. Klepskai jūs. Niam. Zuzė, tavim susidomėjo aviukai? Nu, a pas jūs ramu? Turit vaikų, neturit. Alkaniauskai, nelabai alkanas, taip? Nu tai eik, tu imk tada. Eikš, ir tu nenori. Mama, nesistumdyk. Nu, šitas labiau nori. Va. Ir niam. O šitai reiks melžt bandyt, avytė. Oi, tešmuo koksai užsidegęs, karštas. Nes vaikas mažas, labai silpnas ir... Ir nieko čia su juo nebus, pagirdysim per prievartą ir... Jeigu atsikels, tai atsikels. Labai gera mamytė, rami. Tik tai jauna mamytė. Pirmas vaikas, tai per anksti atsivedė ir nežino, ką daryti su juo. Tai būna čia, nu, normalus įvykis toks. Šiaip tai, kai vis taip nežiūri vaiko, tai aš nesuku galvos, bet čia jei pirmas vaikas, tai reikia duot pasitaisyti visą laiką. Negalima nurašyti avies pirmavedės. Taip, avytė. Užauksi tu dar po tris kitą metvesi ir labai prižiūrėsi turbūt. Kur kitas, duok kitą. Svarbu krekinu, kad atsigertų eriukas, bando stotis. Sudaviau tą švirkštą, bet natūralios krekinas yra visai kas kita nei. Taip. Nu gerai, tam kartui. Ir kai labai mažas eriukas, jisai... Labai silpnas, tai tiesiog nevargstam
su buteliuku, nes jisai negeras paprasčiausiai. Ei, neišpilk. O duodam va šitaip va per šlangutę. Ir viskas tuoj. Nu, mažiuk. Esat žarną ryje? Tai čia nieko baisaus, viskas tiesiog subėga tiesiai į skrandį ir... Op, op, op. Va, ir viskas. Ir viskas pilvuke. Taip, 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 ištrauksim mes tave, ištrauksim, nebijok. Va, koks mažutis, visai, visai mažutis. Kaip ir mamytė maža, taip ir aviukas mažas. Kaip viščiuką pašildysim. Užpildėm pieno, pašildysim. Ir gal atsigaus. Ir dažnai reikia kas keletą valandų eit girdit. Jeigu jie išgyvens, tai išgyvens, jeigu ne, nu tai... Tai kitą metą pabandys avis dar kartą. Baziukui labai gaila aviuko, taip verkia baziukas. O tai valdžia iš karto traukia kozerius. Nuims iškastiniam kūrui lengvatas visas. Tai įsivaizduokit. Dėdė vietoj 5000 per metus kūrui skirto išleis 12000. Nu. Ui, koks šiltas. Keptas gal? Mažiukas keptas. Nu, žinau, kad nelabai malonus procesas, bet tai neuitų manęs, psisiok net manęs. Ne pats maloniausių darbų, bet pabandysime išgelbėti aviuką mažiuką. Labai šiltas mamytės pienukas. Subėga visas pienukas. Tiesiai į pilvuką. Nu tai. Žinau, kad nėra malonu. Ar tu nelabai gyvent nori? Gal nori. Mažutis. Nu, miški. O, subėgo. Šaunuolis. Gauk šildykis toliau. Per naktį užšalo ledas toks, kad žmogų išlaiko. Ateikit bailiai, taigi storas jau ledas. O žiūrėkit, žuvytės plaukioja. Pagaliau vėjas nurimo šiandien. Dar toks truputuką yra, bet jau nieko baisaus, jau nosis nebenušals.
Įdomus dalykai Lietuvoje dedasi. Anie jau sakėm, kad nesąmonės dirba. Panašu, kad šitie dar geresni bus. Nu, tegul. Nežinau, gal manęs tai iš kaimo neišvaris. Reik tikėtis. Teks laikytis susijėmus stipriai. Jeigu jie eis prie tos žalios politikos, tai nieko gero nelaukit. Tada tiesiog maistas taps prabangos prekė arba vešimės iš užsienio, o Lietuva bus tiesiog didelis draustinis, kur auginsim vilkus, stirnytės, miškus, negaminsim savos produkcijos, nes tiesiog neapsimokės. Savikaina viršius pardavimo kainas, tai kol kas, ką jie kalba, tai taip, panašumo yra. Jeigu dar mokesčiai subdės ūkininkus, ir, nu, jie patys nesupranta, ūkininkas, tai bendrovės nėra ūkininkai, va, tai reikėtų atskirti pirmoj vietoj. Dabar, ar jūs bendrovėj, kur 1000 hektarų dirba, nuimsit kūrą, kūro lengvatą, tai kūras 2x pabrangs. Ar jūs man nuimsit? Kvanka, kam tu vaiką apkakojai? Va, ir atsistojo mažiukas. Šaunuolis. Eisim bandyt valgyt. Atsistojai, mažutį. Nu, ne, dar mažiukas. Vos tik atpastovi ant kojyčių. Nes nemoka dar to veiksmo atlikti. Dar reiks pamelžt. Dar šiandien, o rytoj jau tikėkimės pats bandys valgyt. Atleisk raumenį, avyt. Atleisk raumenį. O. Stovi, mažylį. Stovi. Nu, duok kitą. Duok papuką kitą. Duok. Gerą, mažylį, gerą. Ne, nu, kur tu eini? Duok čia. Duok, nu. Ne, durniokį, durna. Vaiką nuvertį, nu. Gerai, užteks. O, pilna buteliuką pilnas buteliukas pienuko. Nu, kelkis. Procedūrinien, prašau, mažylį. Neišpilam. Apsikakinės visas. Nu, nem. Nem. Nu. Labai paprasta taip, kol sustiprės, nes jisai pats nemoka dar daryti taip. Tai kad nevargti tiesiog, paimi ir supilį į pilvuką, va ir iškart pilnas pilvukas. Taip, mažyliu, čia pastuvės, žiūrėk, draugas atėjo iš už... Ką nori, draugelis? Draugelis? Ei. Ei, nem. Tave palaikyt ateina jisai. Ai, geras koksai draugelis. Naujų nėra aviukų bazai, taip. Tėtukai, va. Ko čia susigrūdot? Aikit savais keliais. Va, mažiukas jau stovi. Kad
kiškutį dar. Šitie draugeliai geria. Tvarkoj viskas, kaip yra. Neskuba vis niekur eriuotis. Tai kaip pils po 10 per dieną, tada tai bus darbelio gražaus. Einam bazėkai, ar tu čia būt nori? Va, avim koks kokteilis. Liucernos granulė, kukurūzo ir avižos. Tai granulės, kai valgo avis, tai mažiau suvalgo ir daugiau pasisavina. Tai ypač žiemą yra gerai, nes nu, šienainėje tai yra vanduo. Trečdalis ar du trečdaliai kokie. Gal trečdalis vandens. Tai tą vandenį tiesiog reikia išgarinti gyvuliui. O granulėva koncentruotas pašaras. Ir va, pripilta visą laiką ir tiesiog ateina biški, pavalgo ir jai sočiai. Tai baziukai ir tu pavalgai biški. Va, netgi šuo granulės valgo. Va, im kukurūzą granulę. Va, ir valgo šuo kukurūzą granulės. Negi veganų pataps šuo. Dulka kaip vasara. Tik atvažiavo ir kažkas iš karto sugedo. Bazei, kaip paklausk, gal sušalo traktoriukas? O bebrai padeda krūmus kirst. Tai bazėkai. Taigi bailys koksai. Taigi šitoks toras ledas, o tu tai bijai. Einam po paskendusi mišką pavaikščiot. Čia bebrų darbas mišką paskandint. Apėjom visą lauką. Tai čia dabar nebūtų faina važinėti po lauką. Nei su traktorium, nei su mašina. Nes visos baisiai nelygus ir visą tai užšalę. Tai galima net ir kojas išsisukti. Jeigu nežiūrėsit po kojom. Tai nevaikščiokit geriau. Po mano lauką. O jo, prakeiktas laukas savo vardo neapleidžia. Ketas nevažiuoja. Bet aš taip spėju, kad užšalo saliarką jam, nes jisai iš kanistrų pilosi į šitą į traktorių. Tai turbūt paimė ir užšalo. Važinėjom čia laukais. Daug apie Aleksandravėlės sodybų vienišų. Taip galvoju, buvo laikai, kai kolūkis žmonės išvarė iš kaimų, sulygino su žeme sodybas ir visus į miestus subarė gyvenvietės. O dabar savo norų žmonės paliko kaimus, dievo valiai sugriūt namus tėvų senelių ir visi patys sulinda į miestus. Koks paradoksas. Graži dienelė, eisit laukais pasivaikščiot. Eikit kanopas pabrūžinkit. Viena praėjo ir visas iš puskos. Niu.
Ojoj, paskutinė, negi aš paskutinė. Spėjot suskaičiuot kiek kojų? Aš šiaip tai labai paprasta vis skaičiuot. Suskaičiuojat kojas ir padalinat iš keturių. Nu ką, sutartis rankose į 10 metų iki 30 metų prakeiktas laukas mano nenusavybė, mano aš nuomininkas oficialus esu, įsiregistruoju registro centre ir ką ir laikau kardaną, pamatysim kas ten su juo gausis. Mažulį, ausytės jau krūta. Bandom stotis. Bandom. A tu gerbiamasis, ko čia nori? Au, nekas kaip pirštą. Nu, bandom, bandom. Mažiukas bando bent jau prieit prie mamos papo, bet taip nemoka padaryt, tai dar truputį reiks pagirdyt. Gera, mamka, taip labai gera. Pilnas pilvas. Dar pasnausk. Už poros valandų vėl ateičiu. Ir ištrauksime tave, mažulį. Mažulis. Matau, kažkas linksminasi. Gerai gyvenimas sekasi jum, gerai. Taip, išlošėt gyvenimą. Ir mamytė išlošė ir jūs. Jūs tai labai gyvent norėt, taip? Nesušalat šaunuoliai. O kodėl ne karvės pienuką duodu, o avį melžiu? Todėl, kad nesugestų tešmuo. Jeigu ne vaikas negeria, tai susigadins tešmuo ir neturės avis pienuko. Tai vat, taip reikia vargt. Toks čia ir vargas, kas 2 valandas eiti tvartą ir melštavį. Šiaudų, šiaudų. 10 ruloniukų išsivežę. Parsivežu savo keletą. Tai pas dėdė, jeigu kam reikia šiaudų, reiktų suskaičiuoti, kiek čia man pačiam reikia parduoti šiaudarą, jeigu kas norit. Nenorit, kitą met sunaudosiu. Bet visų atsiranda žmonių, kam reikia. Ir gal jau laikas šienai nepardavinėt, gal yra norinčių gero premium klasės pašaro, o ne šieno po 5 eurus. Jeigu norit, rašykit, skambinkit varpais. Nu, reikia jau į tavis prasivaryt, laukuose miega savo jos. Keistuolės avis. Šaltagi. Nu, žiūrim, dresuotos avis. Šššt, namo! Namo! Skuodžiat, bačkos! Storos ponios eina namo. Biškis nustelėjo. Storo vos be paeina. Oi, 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 tai reikėjo taip toli išeit. Šasi įtraukė ir ką tu jai? Ei, kaik, na, ponė, kelkitės. Nu, kelkisgi tu. Ir nieko. Kelkisgi.
Tai ką, priekabą varyt? Nebepaisi? Namo. Einam namo. Tuoj vaikus pamesi. Pažiūrėk jau kokie dideli. Net ant pusę, nu tai kur tu eini? Oi, klanka. Namo. Iš palėto eik, tai nugriusi tuoj. Nu dūstelk biški, dūstelk. Iš palėto. Neskubam niekur. Pailsim. Ir vėl einam. Tik neįvirski kūdrą beidama. Nu, dar du žingsniai. Nu, pastovėk, pastovėk dar biškį. Jee, įveikiam. Prisistatėj. Aviniauskai. Eik, eik savo. Arba to aš tau pienuką duosiu. Eik, didelis avinuk. Eik, eik, šiu. Eik, eik. Eik, eik. Eik. Nu va, supylėm dar vieną porciją. Tiesiai į pilvuką. Paprasčiausias variantas. Dar paskui reiks ateit prieš miegą pabandyti, jau gal su buteliuku pagirdyt. Jau gal gerai. Tai va, tai panašiai taip atrodo kasdienybė. Avinėlį dar piridai privėt visiems. Ačiū, kad žiūrėjot. Iki. Už sienos. Mažutis. Thank you.